Kaip tau pačiam šita mintis, kad po studijų reikės grįžti į mažesnį miestą ir dirbti ne kažkokiam stikliniam biure, bet laukuose vairuoti traktorių? Ar tavęs negazino šita mintis? Nu, žinot, šio laikinę techniką turbūt smagiau net sėdėti technikoje, negu tam ofise stikliniam. Kuomet gali tas ir gervės skaičiuoti, ir stirnas matyti, nu, visą laukinę gamtą aplinkui. Tai ne, manęs neviliojo nei per kur. Man patinka laukuose būti. Aš net būnu prieš darbą, išvažiuoju pirmą į laukus, laukuose pasibūnu, o paskui važiuoju į darbą. Tai, žodžiu, tu labai tiksliai savo kelią žinoji, ar ne? 100%. Mm-hmm. Sakau, net pildydamas, net nebuvo kažkokių minčių, tik tais buvo kryptis ar agronomija, ar žemės ūkio inžinerija, bet dabar susiklostė taip, kad abidvi turiu specialybės. Tai.